Sveikinuosi su visais tinklalaidės Laikas muzikai žiūrovais ir šiandien kalbėsime ne apie konkretų koncertą, o apie muziką, kilnumą ir mecenatystę. Tad labai džiaugiuosi, kad galiu šiandien kalbinti ypatingas viešnes, kurios jau sėdi šalia manęs, tai yra maestra Mūza Rubackytė, sveiki. Labą dieną. Ir Allianz Lietuva grupės generalinė direktorė Asta Grabinski. Malonu, sveiki. Sveiki. Tai šiandien tokia gražia ir kilne tema, artėjant Vilniaus fortepijono festivalį, pakalbėsime ir mecenatystę, ar ne, toks visiems kaip ir žinomas žodis, bet kada kilo, Mūza, kada kilo mecenatystės idėja apskritai ne tik Lietuvoje, bet ir pasaulyje, kada jie atsirado? Kalbant apie mecenatystę, jinai visais laikais egzistavo ir tai ypatingai ryšim su menu, ryšim su paveldu, ryšim su tokiais nebanaliais, nekasdieniniais dalykais ir be mecenatystės mes neturėtume nei Mozarto rekviemo, nei Beethoveno 9-osios simfonijos. Ir kalbant apie mecenatystę, jūs esat Mūza pasaulio žmogus, jūs grojate pasaulinėse scenose ir galite palyginti mecenatystės tradicijas Lietuvoje ir pasaulyje. Ar mūsų šaliai tokiai jaunai mecenatystė jau yra, na, kaip ir tapusi tradicija, ar visgi mes dar esame šiek tiek toliau nuo to? Aš esu sužavėta Lietuvos dinamika, jeigu galima taip įsireišti, mes labai buvom pasiruošę mūsų nepriklausomybei ir nesutikčiau su terminu jauna nauja šalis. Mes buvom pasiruošę ir mes taip pat įsijungiam į gretas ir atsistojame ant bėgių. Nežiūrint to, mecenatystės sąvoka yra sąvoka duoti, bet kad duoti reikia turėti. Taigi tai priklauso nuo kiekvienos firmos, įstaigos ar susibūrimo žmonių galimybių ir jų noro pasidalinti tom galimybėm. Keliaujant pas pasaulį, tai yra išties seno šaknis mecenatystės. Pavyzdžiui, Amerikoje orkestrai ar salės laikosi būtent ant mecenatų. Nėra jokių kažkokių tai valstybinių finansavimo. Mūsų šalyje yra valstybiniai finansavimai, žiūrėkim, pavyzdžiui, mūsų nacionalinės įstaigos ar kultūros tarybos, kurios skiria grantus, skiria sumas ar pavieniams atlikėjams, žmonėms, artistams ar institucijoms. O taip pat yra pavienių žmonių, kas yra labai man svarbu, nes aš pati augau šeimoje, kur ta mecenatystės idėja buvo nuo pat mano gimimo ir gerokai prieš mane. Mano senelis turėjo orkestrą, kuriam vadovavo, daug davė aplinkiniams ir švietimo, ir kultūros prasme. Taigi man tai yra brangu ir reikalinga. Ir be abejo, pavieniai žmonės yra labai svarbus, o taip pat svarbios firmos, kurios atkreipia dėmesį į kultūrą, yra labai svarbios. Asta, man būtų malonu susipažinti su jumis pirmiausia ir koks yra jūsų asmeninis santykis su muzika ir kokią, pavyzdžiui, muziką jūs mėgstate ir kokius koncertus jūsų malonumu nueinate? Na, muzika kiekvienam iš mūsų yra labai svarbus gyvenimo elementas, nes dabar tiek kalbame apie žmonių psichinę sveikatą, emocinę būklę ir tam, kad mes galėtumėm dirbti, būti produktyvus, galėtumėm turėti gražių santykių su žmonėmis, mums reikia atsigauti, reikia kažkuo užpildyti savo sielą ir muzika yra būtent tai. Tai aš asmeniškai tikrai nesu niekada profesionaliai mokysius, nei neprofesionaliai muzikos, bet tiesiog gera klausyti muzikos, gera jausti ją ir tikrai įvairi muzika reikalinga žmogui ir aišku, jeigu kalbame apie klasikinę muziką, tai be abejo yra gerokai mažiau komercinė ir čia, manau, ir atsiranda ta erdvė, kur gali prisidėti verslas, kur gali prisidėti iškilios asmenybės, kur galime įnešti savo indėlį ir tiesiog palaikyti šitą svarbią mums kultūrinę terpę, kad galėtumėm visi pasisemti ir kartu vėl kas galim duoti, padėti vieni kitiems, tai manau, kad iš tiesų tai ir muzika mums labai labai svarbi ir reikalinga visiems gyvenime. Allianz Lietuva prisideda prie įvairių
socialinių tokių inspiracijų, ar ne, taip pat jūs bendradarbiaujate su olimpiečiais ir padedate jiems. Ir šįsik Allianz Lietuva vardas nuskamba kartu su muzikiniais akordais. Kodėl Vilniaus fortepijono festivalis? Kodėl va tokia partnerystė atsirado? Na tikrai mes jau ne pirmą kartą remiame Vilniaus tarptautinį fortepijono festivalį ir manau, čia yra, na kaip ir sakiau, labai svarbus mūsų indėlis į kultūrą ir va taip ponios mūzos indėlį, kuri nepamiršta Lietuvos ir pasirūpina, kad pas mus atvyktų pasaulinio garso, pasaulinio lygio atlikėjai, tai manau, mums visiems yra labai svarbu, kad Lietuva, na, nebūtų tokia kultūrinė provincija, nebūtų užkampis, kad mes galėtumėm mėgautis kokybiškų menų, pasaulinio lygio atlikėjais, tai Lietuvos vardo garsinimas ir kartu prisidedame prie mūsų visuomenės to geresnio, gražesnio gyvenimo. Tai verslas tikrai nori būti aktyviu bendruomenės nariu ir jeigu mes dirbame sėkmingai šitoj visuomeniai, šitoj bendruomeniai, žmonėms teikdami finansinės paslaugas, galimybę pasirūpinti savo finansiniu rytojumi ir dirbame sėkmingai, žmonės mumis pasitiki, tai mes tikrai norime padaryti daugiau, negu, sakykime, būtina, kad galėtume čia veikti. Mes, aišku, mokame mokesčius, sąžiningai veikiam savo visuomeniai, bet taip pat norim tą žengti dar vieną žingsnelį, padaryti daugiau, kad prisidėtume prie mūsų visų gerovės. Aš norėčiau įsiterpti ir prisiminti mūsų pradžią. Ir tai buvo 2013 metais, tai vyko trečiasis, planuojamas buvo trečiasis Vilniaus fortepijono festivalis, šiais metais bus aštuntasis. Ir tas festivalis ėjo sudėtingai, nes sužlugo kažkoks bankas, kažkoks sponsoris atsitraukė, buvo toks metas pasikeitimų ir tokių slidžių dalykų. Ir kaip per sutapimą festivalio tema buvo moteris. Ir tik tai reiškia pianistės moteris, kurios buvo jau suplanuotas atvykti į tą festivalį. Ir kai visa finansinė sistema festivalio sugriuvo, aš pradėjau belstis į kelių moterų verslininkų duris. Ir viena iš jų buvo Asta, kuri nuostabiai atsivėrė ir parėmė ir gal, aš drįščiau sakyti, kad dėl to festivalis galbūt tęsia, nes yra kritiniai metai, kai visą tai nukrenta, gal man ir rankos nusileistų toj pat. Buvo Asta, buvo Birutė Karosienė su Karoso fondu ir tokiom jėgom mes pakėlėm, padarėm tuo metu su tuo, ką galėjom ir visos artistės moteris sutiko atvykti, net jeigu finansai buvo mažesni negu žadėti, taip kad moterų solidarumas yra nuostabus ir ačiū Asta, kad tebetėsiam tą solidarumą. Na, tikrai čia irgi labai graži gyja to mūsų tokio bendradarbiavimo ir tarpusavio palaikymo, nes aišku, kiekviena asmenybė irgi labai svarbi, jeigu tai yra autoritetas, jeigu žmogus daug pasiekęs ir atiduoda nuo širdžiai į širdies, kad turi, ką gali, tai visada norisi palaikyti, padėti vieni kitiems ir tikrai duodami gauname. Tai ačiū už šitą galimybę. Ačiū Jums. Ir apie palaikymą jūs taip gražiai prabilote ir klausimas maestrai, jūs palaikote ypatingai jaunuosius talentus, bendradarbiaujate su Rostropovičiaus fondu, taip pat Listofonijos konkursas, ar ne, kur jūs atrandate jaunuosius talentus. Čia taip pat yra mecenatystė, čia taip pat yra ta geroji valia, ar ne, kur jūs dirbate su jaunaisiais atlikėjais. Kur ta prasmė, juk galėtume sakyti, ar ne, na, jie turi savo pedagogus arba gali važiuoti į meistriškumo kursus, bet čiagi atsitinka visai kitaip. Tai kur čia va ta meilė muzikai? Asta savo pirmam pokalbėje paminėjo dvasę, paminėjo tą, reiškia, gerą poveikį meno ir muzikos žmonių dvasiai. Ir mano prisiminimas yra apie vienuolyną, Le Pré vienuolyną, kuris yra Prancūzijos centre. Viena iš svarbių akcijų buvo asociacijos, kurios išvertus galėtume pavadinti tam, kad dvasia gyventų, pour que l'esprit vive, pagalba artistams, prieimimas jų į ilgalaikį gyvenimą tame vienuolyne. Aš pati gyvenau tame vienuolyne 3 metus, visiškai ant viso aprūpinimo
ir be jokių kontrapartijų, be jokių gražinimų vienu ar kitu būdu. Vienintelis gražinimas buvo veikti, dirbti, parodyti publikai ir puoselėti meną. Taigi šitie pavyzdžiai, lašas po lašo, ateina ir į Lietuvą. Ir Rostropovičiaus fondas, kuriam 25 metai, kuriam vadovauja taip pat labai šaunios dvi moterys, Rūta Kevišinė ir Rasa Kubilienė, taip pat išpažįsta tą padėjimo jaunam žmogui, rankos padavimą, nukreipimą. Ir šiandieną aš globoju visą eilę žmonių ir vienas iš jų jaunų muzikų, kaip Simonas Poška, važiuos koncertuoti su manimi į Paryžių, labai svarbią progą, Lietuvos kultūros sezono preliūdę invalidų rūmose. Taip kad visa tai sudaro didžiulį ratą žmonių, per kartas jau eina, 25 metai yra 25 metai, ir tai yra man asmeniškai didžiulis džiaugsmas duoti, ir aš labai daug iš to gaunu, emociškai, žmogiškai, meniškai. Rasta, kalbant apie tą neatlygintiną davimą, taip, čia yra jaunieji talentai, šiuo atveju yra, ar ne, Vilniaus fortepijono festivalis, ir tai jau, taip, jaunieji talentai ten gros, bet pagrindas jau yra subrendę, pasaulio matantys ir karjeras sukūrė atlikėjai. Ir čia tarytum, tai dabar koks rėmimas, kam jis reikalingas? Išties mums reikia visko, reikia jaunųjų talentų, bet reikia mums ir pažinti meną, suprasti meną, suprasti muziką, pažinti geriausius atlikėjus. Tai mes kaip Lietuvos žmonės, Lietuvos publika turime turėti galimybę susiliesti su pačiais geriausiais dalykais, kurie yra Europoje, kurie yra pasaulyje. Ir ačiū profesoriai Mūzai, sudaro tą galimybę Lietuvos žmonėms susipažinti su šituo menu. Tuo pačiu mes ir Lietuvą propaguojame, reklamuojame kaip meno šalį, kaip išprūsusių, išsilavinusių žmonių šalį. Jeigu aukšto lygio meniniai atlikėjai atlieka pas mus savo kūrinius, atvyksta pas mus, gal kitaip jie neužsuktų į Lietuvą, nepamatytų mūsų gražios filharmonijos, mūsų nuostabaus Vilniaus. Ir iš tiesų šitie koncertai nevyksta didelėse arenose, vyksta mūsų gražiojoje senojoje filharmonijoje, kur galbūt nėra tokios didelės salės, tai manau, kad ta parama iš tiesų yra reikalinga ir tai yra galimybė ir studentams, ir vyresniems žmonėms ateiti į koncertus, pajausti šitą gražią, kokybišką muziką, puikų atlikimą. Tai manau, kad tikrai mes darom čia svarbų, reikšmingą darbą. Ir paskutinis toks klausimas maestrai, kodėl šiais metais festivalis dedikuotas jam? Vat kai pakalbėt apie moteris, o šis aštuntasis festivalis apie jį. Čia toks truputėlį užkabinantis ir enigmatiškas pavadinimas, bet atsakymas yra labai paprastas, jam laikosi ant dviejų kolonų, jam fortepijono festivalis dedikuotas instrumentų karaliui, fortepijonui, o taip pat Vilniaus 700 metų jubiliejui. Tai tas Vilnius ir tas fortepijonas šiais metais bus kaltininkai gerąją prasme festivalio. Ir aš noriu padėkoti savo viešnioms už atvirą, šiltą, malonų pokalbį. Ir iš tiesų, kaip ir paminėjo abi mano pašnekovės, gerumas ir dosnumas yra taip pat atlygis mums moraliai. Ir nebūtinai tik tai padėtas pinigėlis atneša džiaugsmą ir moralinį pasitenkinimą. Ir iš tiesų noriu visus pakviesti ateiti į Vilniaus fortepijono festivalį, ateiti į kitus koncertus, tiek Lietuvos nacionalinėje filharmonijoje, tiek apskritai koncertus palaikyti menininkus, kad ir kokio amžiaus, kaip Mūza Rubackytė pasakė, jie bebūtų, ir visgi atrasti prasmę, remti muzikus, remti muziką, ir kad jinai mus lydėtų, nes jį mus praturtina ir mums duoda gyvenimo džiaugsmo. Taigi, ačiū tinklalaidės Laikas muzikai žiūrovams, ačiū dar kartą mano viešnioms ir susitiksime kitose tinklalaidėse.